jest wasze drałkie wydoli wiemos. Už stinkstan čiu paukšių tvyro tušti aerodromai, paminklai linko po sniegu ir gyvsidabri slūgo mirštančios dienos burnoj. Kiekvienas prietaisas kartojo, jog jo mirties diena tamsi šalta diena. Toli nuo jo ligos vilkai šuoliavo amžinai žaliuojančiomis gėliomis, čiurleno sodžiaus supė, nesugundyta grakščių krantinių, o rytmečio balsai išskynė jo eiles ir mirtį. Bet jam tai buvo paskutinė popietė, gandų ir sanitarių laikas. Jo kūno sritys kėlė maištą, jo proto aikštės buvo tuščios, tyla įsiveržė į priemiščius, išsako pojūčių srovė, jis virto tais, kas jį mylėjo. Tarp šimto miestų išdalytas, šiandien jis pergyvena tai, ko niekad nepatyrė. Keistam miške jo tyko laimė ir baudžia jį kitoniškas teisynas. Ir mirusio žodžiai pakinta, virsdami gyvųjų kūnų. Bet rytojaus triukšme ir rūstybėje, kada makleriai biržose stūgaus ir žvėrys, ir skurdžiai kęs vargą, prie kurio jau seniai priprato, ir kiekvienas kūno rūsy beveik tikės savo laisvę, kažkas galvos apie šią dieną, kaip apie dieną, kada pats pasielgi truputį nelauktai. Kiekvienas prietaisas kartoja, jog jo mirties diena tamsi šalta diena. Tu silpnas kaip ir mes, bet eilės nugalėjo, turtingas davatkas ir fizinį įrimą. Beproti Airija tave išmokė ritmų tarsi žaistų. Ir štai jos oras aplėdėjo, nes eilės nepakeičia nieko. Jos nemiršta kalbos bedugnėje, tenai, kur jas užmiršta valdžia ir cenzorius. Jos plaukia tarsi upės vienatvės tyruose, tarp nerimo ir keršto gyvenviečių, mes tikim, mirštam, jos nemiršta, esimas, žiautys, lūpus. Te atsiveria duobė, jeitsas Airijos garbė, išsiskynė su kančia, nėr eilių taurė tuščia. Laikas mums nepakantus, nugramzdina nekaltus, nei grožybė, nei drąsa, nesirungia su tamsa. Ženk poezijos keliais, tik tada jis tau atleis, nenumirs kalbos šauklys, net puikuolis, net bailys. Laikas gina jo valdas, taiso kiplingo klaidas, net klodelį išganys, ritmika ir sakinys. O kiek urzgančių šunų, virš Europos pelenų, vienišų tautų minia, neapykantos dugne, išminties tauriai byla, virto gėda ir tyla, meilės jūra tarp vokų, sulėdėjusių taškų. Plauk, poete, plauk į ją, pasinerki naktyje, kad atgimtume visi tavo balso šnaresi, nes eilėraštis ežia mūsų prakeiksmo daržia, kur skausmu ir ekstazia amžinai gyvat pasia. Mokyk laisvės ir tiesos, verkiškų dienų rūsiuos, mus pagirdysit versmė tavo taustanti giesmė.